Savo gyvenime mes vis labiau vertiname laiką ir patogumą. Jeigu yra galimybė pasilengvinti vieną ar kitą procesą, kodėl to nepadarius? Lietuvoje šildymo sezonas trunka ilgiau nei 6 mėnesius, todėl verta rimtai pagalvoti, ar jūsų namo šildymo sistema yra tokia, apie kokią svajojate. Šį kartą statybų gidas svečiuojasi Kėdainių rajone. Situacija išties dažna. Įvairūs kietojo kuro katilai savo laiku gal ir galėjo užtikrinti santykinai pigią šilumą, tačiau energijos resursai brangsta. Kietojo kuro katilui alternatyva – šildymas dujų balionais. Apie autonominės šildymo sistemos privalumus tegul kalba patys šios įrangos naudotojai. Kiekvieno turbūt namo sąnaudos tai yra individualus dalykas, nes čia labiausiai gal priklauso, aš pasakyčiau, ne nuo pačio pečiaus, ne nuo pačios, sakykim, pačios sistemos gal netgi šildymo. Gal daugiausiai, pasakysiu, priklauso nuo pačio namo šiluminės varžos, nuo langų pralaidumo, nuo apskritai, ant kiek tas namas yra turi savo tą vadinamą šiluminę varžą, dar kas nors tokio. Nes, nu, aš vis laiką, kada su kaimynas, su kažko diskutuojam, aš ir sakau, jeigu pas tave yra radiatoriai karšti, kur tu vos uždedi rankas, o namuose šalta, tai ar tai yra pečiaus, o tai sistemos yra, sakykim, problema. Yra tavo namo problema, nes, reiškia, jis yra kiauras, jis tiesiog yra perpučiamas ir viskas. Tai jeigu apie sąnaudą šnekė, tai bent mano namas yra dalinai, sakykim, apšildytas, ne dalinai gal yra apšildytas, tai tos mano sąnaudos gal gaunasi tai, kad aš per vidutiniškai, per mėnesį, kada būna temperatūra minusinė ir tas minusas gana toks, nu, minus gal buvo 15 ar minus 20, aš vidutiniškai sukūrenu apie, nu, 6 balionus, tai išeina čia 2 pakeitimai, nes 3 balionai 2 savaitėm, 3 tas, tai aš nemanau, kad tai yra daug, nes kada turėjau tą patį ir granulinį pečių ir turėjau kitus dalykus, tai aš pasakysiu, kuo žemesnė temperatūra, to daugiau reikalauja, sakykim, tos šilumos, tai taip pat ir daugiau reikalauja to alternatyvinio kūro. Tai čia visą laiką yra, reikėtų pamatuoti vėl. Ir ar antras dalykas, ko mes norim. Ar mes norim namuose, kad būtų tie 24-26 laipsniai, kada mes su maikutė lakstom, atsidrinėjom langus ir sakom dūstam, ar vis dėlto ta sveika temperatūra apie 20, apie, sakykim, naktį gal ir 19, o gal ir 18, sakykim, kad būtume lengviau įsimiegot. Tai va čia vėl su dujom, su ta saurido sistema yra labai patogu, kad tu visą tai gali susireguliuot. Atvažiavo vaikai, atvažiavo anūkai, reikia tau šilumos, gali pasididinti, išvažiavo, prisusukai. Tai, sakykim, tai ta sistema tai leidžia ir tai yra tikrai vėl patogumas ir patogumas. Tai yra labai, labai patogu. Nauja sistema labai lengvai buvo įkomponuota katilinėje, į kurią vaikščioti praktiškai nebereikia. Dujų katilas veikia be priekaištų, apie turėtą ir vis dar galinti veikti granulinį katilą šeimininkai paprasčiausiai pamiršo. Žvalgytis atgal niekas nebenori. Rūpintis nereikia ir išnaudotų dujų balionų pakeitimu. Išdegus keliems balionams, sistema informuoja ir šeimininkus, ir tiekėjus, kad reikia papildyti atsargas. O šis procesas vyksta jau be šeimininkų įsikišimo. Todėl tokie sprendimai ir populiarėja. Yra kaimynai vieni, čia aš suskaičiau, ar 6-7 mes esam, kurie mes čia turime tos balionus, tai čia yra toks, kaip ir sakau, yra paradoksinis dalykas, kai visi pradeda tokių, nu, mitų prisiklausę, kurie neturi, kad sako, tai brangu, tai ten, tai apsimoka, neapsimoka, aš tai tik tai tie metai, va čia kur buvo praeiti metai, kada buvo kūro kainos labai sukilusios ir granulių kūro ir visų kitų. Tai pasakysiu, kad turbūt lyginant su alternatyviais kūrenimo, sakykim, šaltiniais, aš su sauridos dujomis musėt buvau pigiausias pagal visą šitą, nes tas tiek ir malkų ir sakykim, nu, anglių gal nėra dabar labai populiaru, bet, sakykim, tų pačių ir kitų dalykų, tai kainos, kada labai dideliai sukilo, tai čia vat, šis variantas buvo gana man tai buvo labai pigus. Pašnekovas primena, kad bet kurios sistemos efektyvumas didelė dalimi priklauso nuo namo. Jeigu namas apšiltintas ir sandarus, komfortu ir šilumą mėgausitės tikrai nebrangiai. Kada, jei ne dabar, metas pasirūpinti patogesnių šildymų ir be vargo katilinėje.